trumpam pamirškite naujųjų metų pažadus, mes serviruojame išties kaloringą desertą akims. Penktoji vieta. Pataikyti krepšį galima ir taip. Nesima galtika ir iš karto. Pasiūrėjau taisyklės galtikas. Mano šukotis skaita, kad aš skaita. Ketvirtoji vieta. Šiaip jau Lietkabelis tose rungtynėse darė ką norėjo ir kaip norėjo. Dar ir Neptūnui, tačiau Margeris Normantas dabar atlieka jau ir dėjimą į Neptūno krepšį. Trečioji vieta. Giga sužaidžia tiesiog gigantiškai. Gali nekelt nuo suolo Utena kelią. Savo žaidėjus nuo parketo ir savo žiūrovus nuo. Arenoje išrikiuotų kėdžių koks skrydis Norbertas Giga. Kyla į orą ir sukuria dar vieną įspūdingą epizodą. Antroji vieta. Kai žaidi blogas rungtynės ir ieškai būdų išpirkti kaltes, tai galima padaryti, vat pavyzdžiui, taip. Mindamas, 3-taškio linija, 83-81. Pirmoji vieta. Ne visada jums būtina žiūrėti į tą krepšį. Martynas Efanas, koks skrydis ir kaip drebina varžovų krepšį. Ryto vidurio polėjas įspūdingiausias, nebejotinai šių rungtynių epizodas. Per save, Martynas Efanas.